Artėjant šventėms linkime jums. Mažiau išlaidų, daugiau dovanų, nes per visus metus, pirkdami vaistinėse Kamelija, kartu sutaupėte virš 14 milijonų eurų. Kamelija. Atraskite savo dovaną. Dabar su pokalbių planais naujausi iPhone telefonai net iki 230 eurų pigiau. Smagių švenčių kartu. Tele 2. Sveiki, Delfi TV žiūrovai. Šiandien mūsų studijoje šventinės nuotaikos ir Ieva Zasimauskaitė, kuri šiandieną pristatys savo naujausią muzikinį klipą, naujausią dainą Praėjo. Sveika, Ieva, su šventėm tave. Ir tave. Tai labai iš tikrųjų smagu, kas kart tave matyti, kas kart su premjera. Šiandieną pristatysime dainą Praėjo. Kuo jį ypatinga? Kas Praėjo? Jį ypatinga tuo, kad jinai yra naujausia mano daina, naujausių išgyvenimų gal daina. Ir šitą dainą aš paskyriau savo senelį, kuris jau prieš du metus paliko kūną, bet kažkaip... Kiekviena netektis, man atrodo, jo, kiekviena netektis, jinai turi praeiti laiko kažkiek, kad tu su juo sustaikytum, kad pripažintum, kad tas įvyko, nes pradžioje tau atrodo, manęs čia nepalies. Bet aš tik tai neseniai supratau, kad... Wow, aš tos minties net neįsileidžiu, ta prasme, kiekvieną kartą kažkoks žmogus išeina iš tavo gyvenimo, tu pradžioje lyg niekur nieko, viskas čia man gerai, aš esu, žinai, nejautri, aš viską galiu išgyventi, bet aš supratau šis metais, kad labai labai svarbu yra kiekvieną emociją išgyventi ir kiekvieną emociją paleisti, kiekvieną emociją prisijaukinti. Ir dainos pavadinimas yra apie tai, kad kiekvienas žmogus praeina pro mūsų gyvenimus, kad tai yra labai pozityvus reikalas, kad ir jo nebebūna tas žmogus po to mūsų gyvenime, bet jisai buvo ir jisai praėjo ir jisai paliko labai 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 svarią žymę mūsų gyvenime. Tai gal daugiau apie senelį gali papasakoti, kokie žymiai jis paliko tavo gyvenime, kokie prisiminimai yra? Jisai buvo labai toks stiprus žmogus, iš tikrųjų be galo stiprus žmogus. Niekada negalvotum, kad jisai galėtų būti jautrus, bet aš labai labai puikiai atsimenu prieš kiekvieną šventę, per kiekvieną šventę, kai sėdėdavo prie stalo, visi šnekučiuodavo, visi taip tyliai, kaip tikras senolis, visus stebėdavo ir kiekvieną kartą jo akise matydavai ašaras. Kiekvieną kartą, nors jisai mažai kalbėdavo, bet kai pasakydavo, tada visiems būdavo aišku. Ir aš buvau ta jo maža mergaitė, ta karalaitė, kur man labai trūksta, nes moterį, man atrodo, reikia jaustis tai mažutį, kurią glosto, globoja kažkas. Ir čia labai juokingas atsiminimas, bet kiekvieną kartą atsimenu, kai ateidau pas senelį ir jisai, žinai, nu, karalaitė, einam, lašinukų, sako. Tai ir kai tapau vegetarė, senelis sako, tai va, čia su tavim dabar nieko nebepaveiksim, sako, žinai. Tai va, tai... Toks, nežinau, gal mane išmokė labiausiai stiprybės ir nepasidavimo savo kelyje. Tai šiandieną galima skaityti, jog dar jauti jo buvimą, ar ne? Būtent tose savybėse galbūt, kurias jis tau išūkdė. Man atrodo, kiekvienas žmogus, jis nors ir gali būti diena tavo gyvenime, ar savaitę, ar valandą, ir tu kažką iš jo pasisėmė. Jeigu moki būti čia ir dabar, žinai, nes labai dažnai mes bendravim su žmogum ir mes kažkur savais reikalais skrojojom ir kartais net neišgirstam. Taip galvoja, dėliojame planus kitos dienos, ar ne? Net negalvojom, su kuo mes bendraujam. Jo, ir jeigu mes išmokome būti čia ir dabar, man atrodo, kad kiekvienas žmogus palieka žymę, nesvarbu, kokį laiko tarpais būtų tavo gyvenime. Kokias dar mintis sudėjai šią dainą? Gal gali, kol pamatysime su žiūrovais tą vaizdo klipą, gal gali daugiau papasakoti, ką atkreipti dėmesį, kas ten yra svarbu? Tiesiog klausytis kiekvieno žodžio, tiesiog klausytis istorijos ir klipas labai iliustruoja visą istoriją. Klipas tiesiog padeda tai dainą. Aš esu pakalo laiminga, kad susipažinau su Žilvinu, Mantu ir kitais žmonėmis, kurie tiesiog šitą klipą pamatyti ar nematyti to klipą. Man labai įdomu tavo reakcija, nes nebus tokia tikra ir takim ir kad tai... Nežinau, žinok, pirmą kartą gyvenime klipą žiūrint, savo klipą žiūrint, man... Tikrai to žodžio prasme, nubėgo širpuliukai ir kažkaip, tai nežinau, kažkas vyko, ko pati aš nesupratau. Ir dabar mes kalbėjom irgi su Ramūnu Zilniu ir sako, o, trenkia per galvą. Tai tiesiog tą klipą, tą dainą klausant, būti čia ir dabar ir įsiklausyti ir įsižiūrėti tiesiog. Tokia šventiška galima skaityti žinutę, ar ne, nes daugelis mūsų prisimenam, jo žinome tiesiog, kad reikia būti čia ir dabar, kad reikia gyventi šią akimirką, kad reikia būti su žmonėmis, kuriuos norime matyti čia ir dabar ir nepalikti to, ar ne, kitiem metam, kitam mėnesiui. Bet retas, kada tai iš tiesų prisimenam ir tai gyvendinam.
Tai toks priminimas. Jo, tas yra labai labai svarbu, ypatingai dabar, kai mes lekiam, bėgam, esam kažkur užsisukę ir aš pati labai dažnai savęs klausiu, dėl ko tu bėgi, kodėl tu tiesiog nesustoji, kodėl tu neskiri to savo bėgimo laiko ir net nežinia, kur aš bėgu, kodėl neskiri savo artimiausiams žmonėms. Ir iš tikrųjų, mane labai palietė irgi cololo gal netektis, nors aš jo niekada nepažinau asmeniškai, bet man irgi buvo, žinai, mes labai dažnai galvojom, kad aš sulauksiu senatvės ir tik tada mirsiu. Ir dar tada, kai mirsiu, tai bus taip, ai, jau senatvėj normalu. Taip. Bet mes niekada nežinom, kada ateis tą akimirką, gal dabar, gal ten rytoj, gal po savaitės. Ir daugelio žmonių sako, kodėl čia taip negatyviai, galvojate, kada mirsi, bet man tai atrodo, kad kai tu galvoji, kad tas gyvenimas nėra amžinas ir kad tu turi vat, šią akimirką, man atrodo, kad tu visiškai kitaip gali išgyventi dieną. Kada tu pati pradėjai suprasti tą gyvenimo laikinumą? Nes tai ateina vis tiek ne iš karto, ta prasme, tą mes turime subręsti. Subręsti ir suprasti, kad gyvenimas iš tiesų yra laikinas ir kad tie žmonės, kuriuos mes turime šiandieną, kartais ten neteisingas mūsų žodis, neteisingas mūsų žingsnis, ar ne, gali baigti tą jų buvimą mūsų gyvenime. Gali baigtis tai, ką turime šiandieną. Jo, tai turbūt tą akimirką, kai mes... Taip nutiko, kad praktiškai nebuvo nei vienų artimųjų, kurie galėtų važiuoti į ligoninę ir mes su močiute, aš turėjau paimočiute, žodžiu, aš turėjau vairuoti. Ir aš pirmą kartą gyvenimą mačiau turbūt mirti iš taip arti, kai ką tik žmogus yra palikęs kūną ir tu ką tik prie jo ateini ir tada tu tik suvoki, kad o dieve, tai tikra, tai nėra filmas, tai nėra kažką pasaka, tai nėra tiesiog, žinai, kažkur straipsnį paskaityti arba televizijoje pamatyti. Tai yra visiškai tikra ir tai yra labai keista. Bet kas yra įdomiausia, kad tu. Aš pamenu, žiūrėjau į tą kūną ir galvoju, dieve, yra tikrai kažkas daugiau, nes ten jūs to žmogus kaip ir nebėra, tai reiškia, kad yra kažkas siela. Tai man labai įdomu, kad kiekvieną kartą prisilietus prie tokių akimirkų yra tokios labai tokie egzistenciniai pamąstymai. Wow, kažkas yra aukščiau, ar jisai mane mato, ar jisai nukeliavo toliau, ar yra kažkokia reinkarnacija, ar yra dar kažkoks dalykas. Tai turbūt vat, tą rugpjūčio mėnesį aš ir pradėjau dar giliau pagalvoti apie tai, ne tik teoriškai, bet pamačiau tai ir praktiškai ir pradėjau savęs klausti. Ieva, ką tu apie tai manai? Kur tu nori savo gyvenimą nueiti? Ir, nu, žodžiu, visokių tokių klausimų. Taip, turbūt po tos netekties. Na, tai aš tuomet kviečiu mūsų žiūrovus pažiūrėti šį klipą kartu. Ieva, šiek tiek papūdino apie ką jis, koks jis, tai kviečiu žiūrėti ir vėliau sugrįšime, aptarsime tai, ką pamatėme. Negaliu, nesuprantu, kodėl šeiti turi tie, kuriuos myli. Jeigu ir tu negali atsikelt, negali vėl pradėt, aš suprantu, kodėl taip nutinka. Yeah.
ką, sveiki sugrįžę, mes su Ieva vėl čia. Iš tiesų vaizdo klipas labai traukinis, labai jautrus ir aš manau, kad tikrai daugelis, kurie galbūt yra netekę savo artimųjų, galbūt šiaip yra paleidę kažkokį žmogų ar ne iš savo gyvenimo. Na, visi kažką atrasime jame savo pritaikomo ar ne ir tokio prasmingo ir na, iš tiesų liekančio galvoje. Kas tau pačiai, va dabar dar kartelį peržiūrės klipą, į ką pati atkreipiai dėmesį ir kas tau atrodo, galbūt tame klipe tokio simboliško, prasmingo, į ką galbūt žiūrovai taip pat galėtų atkreipti dėmesį? Tai man labai patinka, kad klipas simbolizuoja tas akimirkas, kai mes turim tam tikras gražias gyvenimo situacijas. Ten buvo irgi vaikina su mergina, tada buvo mažas vaikas, tortas, gėlytė buvo ir visą tai vyksta, visą tai vyksta. Ir tu turi tas akimirkas ir tai galėki vienas, tu užgesti vienas. Ir galų galiausiai ateina viltis, tos spalvos, kurios pasirodo, ir ateina viltis, kad mes viską praeisim. Jie praėjo, tu praeisi, aš praeisiu ir kad nesvarbu, kas gyvenime šiuo metu vyksta. Ir aš žinau tas gyvenimo peripetės, kai atrodo, kad nu, neįmanoma išgyventi, atrodo, kad per sudėtinga yra ir atrodo, kad nu, yra tas pasakymas, žinai, kad tau niekada neduoda to, kad tu negalėtum išgyventi. Bet kartais būna tokio akimirko, kai tu sėdi ir galvoji, ne, man šito yra per daug. Tai šita daina ir simbolizuoja tą pasakymą, kad ne, tu gali tai veikti. Jie įveikia tai ir tu tai veiksi. Tai gerai ir blogo turi pabaigą, ar ne? Taip, ir iš tiesų nereikia to bijoti. Ir visas tas gyvenimo kelias laukia mūsų kiekvieno. Tai iš tiesų Mantas Norkus ir Žilvinas Vingelis padarė įspūdingą darbą, ar tikrai ne? Tikrai taip. O kaip vyko tas pats darbas? Ar norėjau tavęs paklausti, ar tu pateikiai dainą ir pasakėjai, kad na štai, mano daina, laukiau kažkokių tai vizualizacijų. Ar tai buvo tavo idėjos taip pat toje dainoje, ar jie tiesiog padarė viską 100%, ką galėjai tik įsivaizduoti. Labai įdomu, kad aš kažkaip Žilvinu pasitikėjau 100%, nors tai buvo mūsų pirmas darbas, bet tada, kada jis man aprašymą, patį pirmą aprašymą atsiuntė, kaip jis mato tą dainą, kaip jis mato tą klipą, nors jis ir keitė po to taip galvo, ar galiausiai apsistoti iš to variantų, aš visiškai žinau, kad aš galiu atsiduoti iš to žmogaus rankas ir aš net neturiu prie ko prikipti ir nieko nenoriu sakyti. Ir tai buvo turbūt vienas geriausių darbų mano tokioj muzikinėme kelyje, dėl to, kad buvo labai labai gera dirbti tiesiog tiek su Mantu, tiek su Žilinu, tiek su visa komanda, kuri prisidėjo. Mums reikėjo visą tai padaryti per labai trumpą laiką, nes aš pasakiau... Kiek laiko iš tiesų užtruko? Montažui uždaviau, tai gal pusantros dienos. Iš tikrųjų, mums buvo labai, na, žodžiu, viskas buvo, žinok, taip eksprontu, nes aš pradžiu sugau vieną dainą, tada sugau šitą dainą ir sakau, žinokit, šitą dainą turi skambėti. Ir sako, tai yra neįmanoma, per tokį trumpą laiką Ieva taip niekas nedirba, taip niekas nedaro. Sakau, pamatysi, tai įmanoma. Ir jie dirbo per naktis, jie sėdėjo, jie, nu, ta prasme, aš nežinau, už kur šitie žmonės, bet... Nu, man rezultatas labai patinka. Žiūrėk, atitiko tavo visą viziją, ar ne? Tikrai visiškai taip. Na, iš tiesų, Ieva, negaliu taip pat ir nepaklausyti dar vieno dalyko. Daina vadinasi Paleisiu, žinai, turbūt apie ką klausiu. Šiandieną naujienų portaluose pasirodė žinia, jog su vyru negyvenote kartu, ar ne, ir sukote neva skirtingais keliais. Kokia iš tiesų yra situacija, nes tikrai žinau, kad mačiau komentarų daugybę, ar ne žmonės galvoja, kas čia dabar vyksta. Prieš tai, kuomet mes buvome susitikusios taip pat dainos premjeroje, kai jog su vyru kaip tik įveikėte, ar ne, krizę ir padedate kitoms poroms, kurios išgyvena panašius jausmus, panašias krizės gyvenime. Tai kaip gyvenate dabar? Labai įdomus dalykas yra toks gyvenimo paradoksas, kad aš pati gyvenu šiuo metu atskirai, bet padedu. Padedu, da kažkas juokiasi, kaip jinai gali padėti, jeigu, žinai, jinai čia net pati čia gyvena atskirai, bet labai įdomu, nes tikrai aš galiu pasišnekėti su žmonėmis, nes aš labai labai puikiai žinau santykių klaidas, kurias mes darom, bet kartais žmogus nėra tobulas ir ne viską gaunasi padaryti pačiam, tai šiuo metu mes gyvenam atskirai, bet aš nežinau, aš tos situacijos net nenoriu komentuoti, nes niekas nesibaigė, niekas neprasidėjo, tai... Tai tiesiog padėkime tuomet aš, kad skirybų nėra, skirybos neplanuojamos. Mes gyvenam tiesiog atskirai šiuo metu ir nežinau, kaip čia viskas susidėlios gyvenime. Negaliu atsakyti tikrai šitą klausimą šiuo metu.
Tai tiesa, kad dabar gyveni Vilniuje? Ne, aš gyvenu Kaune. Aš planavau gyventi Vilniuje, tada planavau gyventi Birštone netgi iš tikrųjų, bet apsistojau ties Kaunu, o po naujų metų nežinau. Visiškai nežinau, kur čia tie keliai nuves, bet visai būtų proga gyventi Vilniuje, nes turiu labai, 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 labai daug planų kitiems metams. Tai Vilnius yra ta vieta, kur labai daug darbų čia vyksta. Taip, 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 tau įsifilmavimai čia. Taip, aš praktiškai dabar, kai buvo klipo filmavimas, aš turbūt beveik kas dieną visą savaitę važiavau Vilniuje. Tai va, tai gali būti, kad apsistosiu ir Vilniuje, kuriam laikui. Na, o kokius santykius apskritai su vyru dar palaikote? Draugiškus jis, pavyzdžiui, mato tavo klipus, kaip anksčiau jis, ar ne, peržiūrėdavo? Kaip... Mes šiuo metu susitarėm, kad mes turim tokią tylos pertrauką visam apmąstymui, apgalvojimui, kas ir kaip ir kodėl. Tai va, tai man atrodo, kad taip yra sveika porai, jeigu taip nutinka, kad tu pamatai, kad sunku yra, kad truputėlį palaikyti atstumą ir įsivertinti, ar tai yra tiesiog kažkoks, žinai, proveržis, kur tenais baigsis, nes kiekvienai porai turbūt yra savitos krizės, ar tai yra ta vieta, kur tu tiesiog turi paleisti ir gražiai išsiskirti. Aš nežinau dar, kaip čia bus, tai va, tai... Bet iš tiesų yra gerai turbūt gyvenime apskritai nedaryti skubotų sprendimų, ar ne? Tikrai. Tokiuose atsakinguose momentuose, apie kuriuos yra tavo daina, apie kuriuos, žinai, mes dabar kalbėjome šiandieną. Tikrai, taip. Tai tie skuboti sprendimai čia tikrai jiems ne vieta, tai turbūt ir daugelis žmonių patartume, ar neatsakingai žiūrėti į tai ir, tai aišku, ir vertinti tuos, kurie yra šalia. Tai aišku, tas yra labai labai svarbu ir aš skaičiau komentarus po mano tai straipsnis, nes ten visi portalai ten pradėjo rašyti taip, ir komentuoti. Taip, taip. Ir aš skaitau tos straipsnis, komentarus ir ten žmonės labai labai pyksta, labai piktai komentuoja ir aš galvoju, mes žmonės norime tvarkyti kitų gyvenimus ir lygiai tą patį ir aš savo gyvenimą dariau iš tikrųjų. Ir šie metai man parodė, kad tik tai išsigelbėję save gali padėti kažkam. Tai man atrodo, kad čia būtų kiekvienam mums palinkėjimas, kad pradėkim nuo savęs, nuo savo daržo, o tada, jeigu pas mus ten viskas jau tobula, tada komentuokim ir, žodžiu, kalbėkim apie kitų gyvenimus. Na taip, daugelis iš tikrųjų net ir šou pasaulio, ar ne, tu esi vienas iš tų žmonių, kurie... Atvirai kalba apie tai, kas yra, ar ne? Atvirai taip. Kalba apie depresiją, atvirai kalba apie santykių krizės. Taip. Ir to neslepia. Galų galėtų yra pasilengvinimo savo pačiam. Niekas tau neįgels, jeigu tau nereikės nieko slėpti. Tu tik lengviau gali išgyventi. Tai kiekvienas žmogus, apskritai, ne tik kalbant apie Man tave. Man atrodo, ir kitiems žmonėms lengviau išgyventi, kai tu pamatai, kad tas žmogus, kuris yra televizijoje, kuris kažkoks čia atrodo pasiekęs kažką, kad jis irgi yra toks pat žmogus. Su savo jausmais, su savo išgyvenimais, su savo duobėm, galų gale, su savo pakilimais. Ir aš tai visą laiką sakysiu, kad niekada neteis kito žmogaus, kol tu nežinai, ką jis išgyvena ir kodėl visą tai vyksta. Todėl, kad žinai, yra tas, aš labai tikiu karma. Ir aš labai tikiu, kad jeigu tu pasijoki, pasišaipai, pakomentuoji kitą žmogų, kad galų gale, ar tai bus tavo šeimai, ar tai bus tavo vaikams, nežinau kam, bet galų gale tas bumerangas kažkaip grįžta. Tai gerai grįžta geru, blogai grįžta blogu. Tikrai kaip, žinoma. Taip, tikrai taip. Tai dėl to aš visą laiką žiūriu savęs ir niekada nekomentuoju ten iš blogos pusės kitų žmonių gyvenimų ir pasirinkimų to labiau. Taip va. Tai iš tiesų turbūt šventėms ar ne palinkėsime žmonėms to susimąstymo gyvenimo čia ir dabar, kad šventės praeitų gražiai, jaukiai savo artimųjų būryje. Ir dar kartelį kviečiu pažiūrėti Jevos naujausią vaizdo klipą, atkreipti dėmesį tą simboliką, kurią pažymėjo Jeva, ar ne, apie gyvenimo prasme, apie tai, kad vis dėlto reikėtų gyventi čia ir dabar ir neskubėti kiekvienam iš mūsų. Vertinkime tai, ką turime šiandieną. Tai ačiū Jums, kad buvote kartu, gražių Jums švenčių ir paliekame su Jevos Pasasimauskaitės vaizdo klipu paleisk. Galiu, nesuprantu, kodėl šeiti turi tie, kuriuos myli. Jeigu ir tu negali atsikelt, negali vėl pradėti, aš suprantu, kodėl. Savęs
iš kur surinkti.